Darius Lavrinovičius po 3 metų pertraukos sugrįžo rungtyniauti į Lietuvą. Kartu su broliu Kšištofu aukštaūgiai užsivilko Panevėžio Lietkabelio aprangą, vedini savo svajonės – karjerą baigti kartu. Ir laikas, ir amžius, ir viską, ir be abejo, vienas iš faktorių buvo tai, kad mums įteikė galimybę žaisti brolių kartu. Ypač Lietuvoj, Panevėžy, čia netoli mūsų gimtojo miesto, Vilniaus, tai mums tikrai sąlygos idealiai ir tikimės į klubų, todėl kad klubų tikrai didelios ambicijos, tikrai jie nori tobulėti ir siekti geresnių rezultatų kiekvienais metais. Tai aš manau, kad ta galimybė, kurią suteikė mums Lietkabelis, kaip mūsų buvo ir svajonė kažkada tai. Bet šiais laikais, aišku, ne kiekvienas gali suteikti tokius galimybės. 9 metus legionieriaus duonos ragavęs aukštaūgis išskyrė dalykus, kurių labiausiai pasigesdavo būdamas svetur. Lietuvis taip pat prisiminė šalis, kuriuose jam buvo žaisti geriausia. Trūksta mūsų kultūros, trūksta tėvų, artimųjų, draugų. Trūksto, bet pirmi metai buvo daug sunkiau. Dabar turi šeimą, žmoną, vaikais, visą laiką palaikydavo mane, visą laiką važiuodavo kartu, tai toks ir kaip ir nebuvo didelio liūdysio. Tik tai vat, žinodavai, kad visą laiką grįši vasarą, tai taip ramindavo, buvo lengviau. Arčiausias širdies buvo man gal Italija, Ispanija, taip vat kaip šeimai, buvo geriausios sąlygos ir žmonai, ir vaikam, ta prasme, kad buvo ir oras, ir buvo vaikam daug veiklos, gal už tai, kad jie buvo jau paaugę biški, už tai, o man asmeniškai geriausias gyvenimas čia buvo Stambule, kaip aš žaidžiau. Ten tikrai buvo geros sąlygas, oras, mes gyvenam puikioje vietoje tarp 2 jūrų ir buvo geras kolektyvas, mes gerai žaisdavom, tai tie atsiminimai kaip iš tų metų, tai buvo man asmeniškai geriausiai. Kaip ir kiekvieno krepšininko karjeroje, taip ir Darišo Lavrinovičius buvo ir skambių pergalių, ir skaudžių nesėkmių. Dėl pastarųjų aukštaūgis itin išgyvena ir prisiminė Joano Plazos pamoką, kurią išmoko Žalgiriui pralaimėjus Rygos VEF ekipai. Aš toks žmogus, man kiekvienas pralaimėjimas labai toks svarbus ir toks nuliūdina, palieka vidui tokį kaip kartėlį, taip. Bet atsimenu, mes su Plaza dar Kauno Žalgirį kaip žaidėm ir mes pralošėm Birots VF Rygoj. Ir čia buvo tik tai pradžia sezono ir aš buvau taip, čia mūsų gal buvo pirmas pralaimėjimas sezone. Ir aš taip buvau nuliūdęs, taip apmaudu buvo ir prie manęs treneris priėjo ir pasakė, broli, čia tik tai pradžia sezono, tu taip nereaguok, tu biški ramiau, einam dirbti ir ateity laimėsim. Tai vat man tie žodžiai liko tikrai. Ir dabar aš bandau palyginti, kada svarbios, kada netokios svarbios pralaimėjimai. Kšištofas Lavrinovičius turėjo galimybę praverti NBA duris, kai sulaukė kvietimų iš Toronto Raptors ekipos, bet tuomet jam tai padaryti sutrukdė tam tikrus aplinkybės. Šansą debiutuoti stipriausioje pasaulio lygoje turėjo ir Darišas, bet taip pat juo nepasinaudojo. Be abejo būdavo. Būdavo man nuo 25 metų, kaip man Žalgiris tikrai davė didelis galimybės parodyti save ir aš gana neblogai žaidžiau pirmus mano metus tokiam aukščiam lygyje ir tada be abejo buvo, bet tais laikais aš labai nesvarščiau apie tai. Aš tais laikais dar svarčiau, kaip man pritapti Europoje gerai ir
gerai Europoje dar sužaisti, aš buvau vertinimas kaip žaidėjas ir geri kontraktai buvo, buvo tik tai atsiradus šeima ir rimtai apie tai nesvarščiau, bet buvo gal 3 metus iš eilės puikios galimybės išvažiuoti į NBA. Kviest nebuvo kvietimo taip, kad paduotų va, tau kontraktas, bet buvo didelis susidomėjimas ir jeigu aš būčiau rodęs didesnį norą, tai tikrai, kad buvo galimybės. Pastarosius 2 metus vyriausias rinktinis treneris Jonas Kazlauskas vis kviesdavo Darišą prisijungti prie nacionalinės komandos, bet tam sutrukdydavo traumos. 37-erių aukšto ūgis galutinio ne, rinktiniai dar neištarė. Nu, žiūrint kokio rinktiniai, be abejo, niekada nesakyk niekada čia, žinot, bet pirmą aš skaitau, kad rinktiniai reikia važiuoti būti pasiruošęs ne tik tai, kad fiziškai, bet ir psichologiškai, kad tu būtum tikras, kad tu padėsi 100% ir kad tu nenuvilsi ne tik tai sirgalius ir treneriai, bet ir savo kolektyvą. O jeigu tu jautiesi, tu gali visą laiką važiuoti ten, gydyti ten traumą, būti su rinktinė. Aš turėjau galimybę 2 metus iš eilės, bet aš žinojau, kad aš važiuosiu nepadėti, o važiuosiu savo norus pasitenkinti. Suprantat, rinktinė čia mano svajonė visą gyvenime buvo. Ir jeigu aš būčiau 100% pasiruošęs, aš be abejonės važiuočiau į rinktinį, bet aš nusprendžiau, man aišku buvo sunku, tai todėl, kad traumos nebuvo tokios rimtos, kad aš negalėčiau pabandyti, bet aš nusprendžiau, kad laikas šiuo metu yra gydytis ir duot kitiem žaidėjim vietą rinktinį. Darišas Lavrinovičius gimė ir pirmuosius žingsnius savo karjeroje žengė sostinėje, tačiau taip niekada oficialių rungtynių ir nesužaidė Lietuvos ryto ar kurioje nors kitoje Vilniaus ekipoje. Taip sutapo. Tai kodėl nežaidė? Buvo kažkada tai tokia savi komanda. Tai žaisti oficialių varžybų nežaidžiau, bet kartu treniravomas, kartu žaidėm draugiškas varžybas, bet profesionaliam klube tai taip, nebuvo paprasčiausiai taip galimybės. Nesutapo kažkaip tai, žinot, kaip krepšinė, kiekvienam sporte turi būti sėkmės, sutapimas, kažkoks tai, nu, išėjo taip išėjo. Broli Lietuvos rytas pakvietė, o jūsų nekvietė? Kažkaip tai, žinokit, nekvietė. Gal dėl to, kad Žalgirį žaidė? Gal dėl to, nežinau. Čia ne man klausimas ir aš ne tą žaidėjas, kur pats siūlysiu ir prašysiu. Aš manau, kad nuo to mano karjera tikrai nenukentėjo. Broliai Lavrinovičiai yra lenkų kilmės ir augo lenkiškoje šeimoje, bet patys save laiko lietuviais, kadangi užaugo lietuviškoje kultūroje. Draugai taip pat buvo lietuviai, bei didelis noras pritapti šioje aplinkoje. Be abejo, lietuvių. Be abejo, aš suprantat, pas mane lenkiškas kas yra, tai tik tai gal tradicija ir seneliai, su kuriais aš bendravęs lenkiškai. Daugiau mane su Lenkija daugiau nieko nesusiję. Aš gimęs Vilniuj, lankiau rusų darželį, lankiau rusų mokyklą. Draugai buvo lietuviai, kultūra buvo lietuviška. Pagrindas buvo išmokti lietuvių kalbą ir adaptuotis kuo greičiau į lietuvišką kultūrą, į lietuvių visuomenę. Ir aš manau, kad jeigu žmogus gimės, augęs visą gyvenimą toj šaly ar toj aplinkybėj, tai jisai ir tampa to, kuris jisai ir yra, kurio jisai su ko bendrauja. Ir aš manau, kad aš galiu pilną teisę sakyti, kad aš daugiau su lietuvis negu lenkas.